šlakis, šlakys arba jūrinis upėtakis, lašiša žuvių žuvis, priklausanti lašišinių šeimai, upėtakio porūšis, šlakio kūno ilgis iki metro, masė iki 13 kg. Labai panašiai į lašišą, nuo kurios skiriasi kiek aukštesniu uodegos stiebeliu, arčiau snukio galo esančiomis akimis. Kūno šonuose, virš ir žemiau šoninės linijos yra apvalios ar pusmėnulio formos tamsių dėmių. Lytiškai subrendusio patino kūno šonuose yra dar rausvų dėmelių, žvynai smulkūs, pelekai pilki, migruojanti žuvis, paplitusi Baltijos jūroje, nerštui migruoja į Nemuno baseino šaltavandenes upes. Jaunikliai iš upių migruoja į jūrą, nykstanti verslinė žuvis, dėl to migracijos ir neršto vietos saugomos. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.